Danielius Net, Pietų Lietuvos aktualiausių žinių portalas. Pasveikinti onas ir onutės su jų puikia švente. Kaip sako, ona yra Donos fonde. Iš tiesų šitas renginys labai yra gražus, vienas geriausių ir didžiausių renginių mūsų krašte, kuris vyksta beveik 30 metų. Man pačiam čia teko 5 metus gyventi ir organizuoti patį pirmąjį renginį. Ir jis išaugo iš tokio renginio didelio, kad jis tapo tradiciniu ir daugelį metų vyksta, ir aš tikiuosi, dar daugelį metų vyks. Ir čia suvažiuoja ne tik mūsų aplinkinių kaimų, seniūnijų gyventojai, bet ir aplinkinių rajonų gyventojai, svečiai, kurie atvyksta prie ežerų. Tai linkiu nuoširdžiai jos šventės, gražios šventės ir geros platės onutėms. Vasaros vidurys, gražiausias metų laikas, mano tai ir vardanis, ir gimtadienis, tai iš vis šventė dvigubą, o čia labai smagu, pirmą kartą atvažiau į tokią šventę ir labai smagiai pasijaučiau. Nebijote lietaus? Ne, nei kiek nebijom, mes pasiruošę. Visa šeima stengiamės dalyvauti visose šventėse ir ypatingai tokioj šventėj, kas mes dalyvavom prie Dusios Oninės. Suradai, tu tą nuostabų žiedą, dar nežinai, kam čia laimė. Tu negali, nesi laimė žiedai. Ir buvo visi kartu jėsai. Dar ne žiedai, dar pabūkis, dar ne žiedai.
și ele, toți trupuri grabe și ele, aș paniști neagărul. Părti drugei, trebuie să-i pojală, pia va jizgăbi, mers, cărcusuiesc, oși biserca e fiară, chiară bus. Cris, gheirirea sa, ir mano plaukus perlais nusakstys. Lies, Jėzus ranka, kokia graži dabar tu, pasakyk man šoks. Pati draugiai, riksmai po žalę pievą žaisdami, mes kartu su jais, o širdyse kaip gera, gera bus. Gera bus širdyse. Aš norėjau paklausti, ten pas jūs lyja, ne? Ne lyja! Tave bus pamačius, užlėjus mai, būkit tu lygulbė, viena bulvaru, bet įmalyti lietus, o aš labai mandagus, iš taip paskaičiu jau mes savo ir visi kartu ir... Ir tegu lyja, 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 lyja lietus. Ir tegu neša, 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 neša lapus. O mūsų meilė turi, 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 turi sparnus. Ir blogas oras mums nebaisus. Danielius Net, Pietų Lietuvos aktualiausių žinių portalas.